Labas, keliaunam su Evgeniju. Keliaujam, taip, važiuojam. O, tilgas gražus koks. Evgeniju, citatą turiu. Joje rašoma, kad patap tokiu didžiu, kad tavęs žmonės net imtų nemėgti. Ir praplėtime duoda kaip pavyzdį, sako, jeigu tu nori patapti ten Amerikos ar kokios kitos valstybės tenais prezidentų, tavęs dalis žmonių turi nemėgti. Nes tarsi toks pusiausvyra, atsiranda balansas. Ar tai tiesa? Ką tu manai apie tai? Nu, aš manau, čia pasakytas biškį noriu kitaip. Kad kiekvieno lyderio, tai yra lyderio kelyje, yra daug neapykantos ir meilės. Nu, pasakykime, jo iš tokio, kaip sako, kada būna, nu, kumyrą padaro, kaip čia pasakyti. Kultą sukuria. Taip. Žmonės, tai iškas, ai, vieni nekenčia, kiti dievina. Visada bus taip. Ir todėl čia tokia citata yra tokia, kad pasiruošk tam. Tai buvo ir bus. Ir vienas iš požymių, kad tu esi aukštai, tai yra, kad daug žmonių tavęs nekenčia ir daug žmonių tave dievina. Todėl tai yra normalu, kaip Hitleris, jog daugybė nekentė, daugybė dievina, nes tai jo paskui, tai jūs duokia. Arba ten dar kažkas. Tai yra rodo tavo asmenybės mastą. Ir todėl sako, ruoškis tam, tai bus. Jeigu jūs bandysite, kad jūs tik tai mylės ir mėgs, jūs niekada niekur neišauksite. Jūs turi būti vienodai. Nes jūs taip norite save realizuoti, taip norite būti dideli, būti lyderiai, būti sėkmingi, tam nežinau, kažkom tai ypatingi. Bet jie vienio, bet ar tai blogai, jeigu daryti tai, ko žmonės nori? Jeigu jie prašo, tai vat, padaryk taip, kalbėk taip, jam patiks, jam jis labiau praims tą informaciją. Ta prasme. Na, sakykim, aš vat, pradedu įrašinėti video ir aš komentaruose gaunu, vat Virginijo, ten tavo plaukai per ilgi, tu čia koks, nežinau, neapsiskutęs, ten snarglys tau kabo po mūsų. Na, tai gerai, tvarku, tai aš tada pradedu visus tuos dalykus daryti, kreip dėmesį į žmonių komentarus, ką man jie sako. Žinai, kaip aš turiu elgtis, kaip tą daryti, kaip tą daryti. Tai aš tada tampu geresnis. Nu, logiškai, bet čia, nu, versėti reikia nuo tos citatos, čia citatą nesusijus su tom. Čia jau tavo reakcija. Taip. Nes tavo komentarai bus, kas tave nekęs, tai jis tave žydinės. Sakys, tu ten durnelį, o tai kas yra durnumas, kaip jis žymiai? Arba tu ten toks anoks, kad pas mus čia mokės. Supranti, mes čia kur važiuojame, mes dabar Samu, Lengvo, čia pas. Čia, tiesiai. Todėl čia visiškai reikia atsieti, čia reikia nubiškai kitoks kontekstas visai. Na, taip, aš čia mes susimokėsim už kelius. A, čia reikia pasiimti, jūs čia reikėsiu. Taip. Opa! Mokom už kelius dabar. Važiuom link Zagrebo, 500 km rodė ženklas mums. Zagrebas jo, 500 mes pro jį važiuojam? Aplink keliu, apsuksim. 500 jo, paskui tokio iki tada iki Prahos, paskui nes nuo Prahos 1000 ten. Mes Prahos nekirsim, mes važiuosim per Gracą, per Vieną, per Brno ir paskui Varsovą aplink. Taigi, grįžta prie temos. Tai yra visiškai reikia atsėti tavo mokymus ir tavo asmenybės didybės, stiprybė. Žvelgti į tą kritiką, konstruktyvi kritika, kur sako, iš tikrųjų galėtų nusiskusti ten kažką. Aišku, tai yra, nu, kai žmogus žiūri viršelį, bet esmė būna, jisai duoda tau, nu, kažkai tu iš tikrųjų galėjau. Tarkim, būtent susiskutęs pagalba kitam žiūrovui, taip toliau. Tai yra fainas, kai ačiū, tą prisiminu, okei. Bet yra, kur pradeda žaidinėti. Jie nenori nieko pagerinti tavo gyvenimą, jie sako nuomonės, jie nenori, jie pradeda tave tiesiog žaidinėti. Tu durnas, tu būdas, tu mažas, tai aišku, negaliu to pakeisti. Tu sako, tu metras 60. Ką man dabar su to daryti? Arba tu ilgas, 2 metras, 2,20, 2 metrai. Čia noras išėsti. Kas tam nuosis kreiva, tai ką man su to daryti? Tai yra žmogus, jis nori išėsti, jis nenori padėti tau, kažkas sakys, nu, tap geresnis. Todėl čia visiškai kitoks kontekstas, nesusijęs su šią citatą. Tai susumuojant, rezumuojant visą video yra tai, kad mūsų gyvenime visada bus žmonės, kurie mus gerbė, kurie mus myli, kurie nori tiesiog bendrausim mūsų. Ir visada bus kažkas, kas mūsų nemėgsta, nekenčia, apkalba. Taip. Ir tai smagu. Nes tai mūsų laiko, mūsų balansuoja, nes jeigu mūsų visi dievins, tai mes galime išpuikti, mes galime prarasti tokį suvokimą apie save, nustoti augti, vystytis. Kai mūsų kritikuojame, mes dėka to augam. Mūsų taip žemina, sulaiko, nuo iš puikybės, nuo iš didumo. Tai yra gerai, aš skaitau, kad yra puiku.
nereiškia, kad aš dabar turėsiu reaguoti, kažkas mane žininės. Ne, bet aš tikrai kreipsiu dėmesį, aš galvosiu, tikrai, galbūt tai yra kažkita logika tame, gal dar kažkas. Tai yra puiku, nustabu, aš taip džiaugiuosi dėl to. Ir visiems kitiems irgi rekomenduoju, nebijokite, nes tai yra neišvengiamai, neišvengiamai. Kad jūs kritikuosiu, kažkas mylės, negalite jūs, nežinau, pasislėpti nuo tų, kas nemėgsta. Jeigu jūs taip, tada jūs tapat sektantu, aš manau. Nes jeigu tu įsirinkai tik tai, kada kiti žmonės sako, kad tu nori, jie kalba tą, ką tu nori. Tai yra konkretus egoizmas. Konkretus egoizmas. Jeigu būtų laisvų, leisti žmonės, ką nori, ką daro. Gerai, tvarku. Ačiū tau. Ačiū, kad žiūrėjot. Prenumeruokit video čia. Taip pat laikinkit ir ką, laukim jūsų komentarų bei laiškų. Iki.